Labadiena, apie mokinių lankomumą, arba tiksliau nelankomumą pamokų pakalbėsime su mokyklų vadovus vienijančios organizacijos vadovu Dainiumi Žvirdausku. Ponas Dainiau, ar jūsų kolegos ir jūs pats matote problemą, kad mokiniai praleidžia daug pamokų? Na, bendraujant su vadovais, kaip tik dalis vadovų ir iškėlė šitą klausimą, kad sudėtinga valdyti šį procesą, kad lankomumas yra labai svarbus tiesiog mokymosi rezultatam, kad mokiniai sudėjus, jeigu mes imtume 12 metų, tai sudėjus ir ligas, ir įvairias kitas priežastis, dėl ko mokiniai praleidžia tas pamokas, tai jie gautųsi, kad mokosi 11 metų vos ne. Bet mes visų pirma vadovai raginam ministeriją atkreipti į tai dėmesį ir visą švietimo bendruomenę, ir apie tai reikia diskutuoti. Vengtume tokių siūlymų, kad staiga ten įveskim baudas, kažkaip ten bauskime. Aš pirmiausiai, vadovai visų pirma, mano, kad turi būti tam tikros minkštos priemonės, kaip motivuoti, priminti ir jau galbūt kraštutinių atvejų galvoti, nes, žinot, universaliai baudžiamosios priemonės, beje, pasaulyje jų yra pakankamai, domėjausi kaip Didžiojoje Britanijoje, domėjausi kaip Vokietijoje kiekvieną vasarą būnu, tai ten žymiai griežčiau viskas yra. Bet Lietuva, man atrodo, galėtų rasti savo kelią ir mes vadovai manome, kad apie tai reikia kalbėti, analizuoti, žiūrėti statistiką, tą statistiką šiek tiek sudėlioti, kurie ten dėl ligos, kurie ten, sakysime, dėl kokio motivacijos praradimo, dėl šeimos kažkokių problemų. Reikėtų į šitą klausimą žiūrėti jautriai. Bet suprantu, statistikos nėra dabar kažkokios. Kiekviena mokykla tą statistiką turi, bet kadangi dienynai yra įvairūs, švietimo įstaigos pasirinkę, tai tamo dienyną, mano dienyną, galbūt kitą dienyną, ir kaip tik ministerijos, man atrodo, bus ir pradžia, kad turėtume išanalizuoti duomenis, juos pabandyti su kažkaip surušiuoti ir tik tada galbūt svarstyti apie kažkokių tai priemonių taikymą. Visų pirma, manau, tokių minkštųjų, orientuotų į vaiką, į šeimą, o ne pačių griežčiausių, kur galbūt na, jau senosios Europos tų gerų švietimo sistemų patirtis, bet manau, Lietuva turi pakankamai ekspertiškumo, kad galėtų surasti savo variantą, kaip padėti spręsti šitą klausimą. O jūs matote tendencijas, kad vaikai daugiau praleidžia pamokų? Tarkim, vis tiek pats stebite ir savo ugdymo įstaigos. Na, iš ties praleidimai pamokų yra įvairūs. Yra, tarkim, jau pats normaliausias, objektyviausias dėl ligos. Aišku, gali būti klausimo, kiek ta liga simuliuojama. Šiuo metu tėvai gali pateisinti pamokas tiek, kiek nori. Mokyklos neturi absoliučiai jokių duomenų iš medicinos įstaigų, nes tai yra duomenų apsaugos įstatymai gina, reiškia, tos dalykus. Ir toliau, jeigu tėvai teisina, būna atveju, kad, pavyzdžiui, emociškai vaikas susijaudinęs, galbūt kažkokias įstaigų būna patyčios, gal praradęs dėl įvairiausių kitų priežasčių motivaciją, gali būti ir šeimoje, sakysime, galbūt kokie konfliktai ir norėdami vaiką apsaugot nuo, sakykime, jis pasako, aš nenoriu mamai, tėčiai, man labai sunku, aš blogai jaučiuosi, reiškia, ne vien, kad kažkokia tai gripas ar ką, bet tiesiog emociškai. Ir taip, na, yra tokie laiko praradimai. Aš vieną kaip pavyzdį pateikčiau, tarkime, mes jeigu turėtume, imtume pavyzdį anglų kalbos dėstymą. Jūs pagalvokit, per atkurta Lietuva skiria labai didelį dėmesį anglų kalbos dėstymui. Nuo antros klasės skeldavo klasės, daug pamokų skirdavo. Ir žiūrėkit, kokį mes dabar turime rezultatą, kad anglų kalba komunikuoja mūsų mokiniai labai gerai. Tai vienas iš tokių rezultatų, kad daugiau laiko praleidi mokydamasis, tu daugiau išmoksti elementariai. Tai va, tai grįžtant prie to lankomumo tos problemos, tai diskutuoti, įsiaiškinti giliau tas priežastis, galbūt atlikti tikrą duomenų analizę, ieškoti na, tokių sprendimų ne universaliai baudžiamųjų, o orientuotų į šeimą ir į vaiką. Ar problema įspręstų, jeigu būtų apibrėžtas skaičius dienų, kurias tėvai gali pateisinti vaiką? Manau, tai būtų viena iš priemonių, bet reikėtų, žinot, kaip tik šiandien 15 valandą švietimo mokslo sporto ministerijoje renkasi, na, sakykime, žmonės, kurie to klausimu galėtų ekspertiškai pasisakyti. Manau, mes turėsime visą minčių lauką, aptarsim, kaip reikėtų daryti ir bus tokie priimti sprendimai pamatuoti, ne kažkokie drastiški ir tikrai raminčiau visą švietimo bendruomenę, kad bus tariamas
klasėse diskutuojama ir tik tada kažkoks bus sprendimas. Švietimo bendruomenė, bet ir tėvus turbūt reikia raminti. Taip, jūsų pasisakymas apie baudas sukėlė tokį atgarsį tėvų nepasitenkinimą LRT radijoje, kai kalbėjote. Taip. Bet čia aš teisybę sakiau, žinokit, taip. Bet tėvai, gal čia galima išvelgti ir pačių tėvų kaltę kažkiek vaikams leidžiant simuliuoti ir praleisti pamokų. Na. Tiesiog nenorint jiems eiti mokyklą. Žinot, aš laikyčiausi tokios politikos, kad gera žinia reiktų pranešti visiems, o blogą žinią reikia aptarti individualiai. Ko gero, tas procentas, na, piktybiškai nelankančių yra išties yra nedidelis, reiškia, ir tiem vaikam reikia taikyti įvairiausias, vaikam, šeimai, sakykime, įvairiausias trumpalaikės, ilgalaikės priemonės ir mokytojai, ir pagalbos specialistai, galbūt išorės pagalba kažkokia būtų pasitelkiama, tai aš žiūrėčiau labai taip išmaniai, pasakyčiau, o ne statiškai, kad įvedam baudas ir staiga čia netijai ir tau iškart bauda. Beje, aš pateikti pavyzdžiai, tikrai aš būčiau net ir nepasakęs to pavyzdžio, ką ten minėjau, bet kaip tik su kolega bendravome, žiūrėjome krepšinį. Ir mano pusbrolis sako, kaip tik norėjo važiuoti į Lietuvą iš Didžiosios Britanijos ir kaip tik gavo tos bilietus ir sako, aš suprantu, kad aš turėsiu, nebus vaikas tą savaitę mokyklai. Man savivaldybė, municipalitetas atsiūs baudą 300 svarų. Toliau domėjausi Vokietijai, sako, ten vieną dieną nenuvažiuok. Iš karto, reiškia, tai savivaldybės lygmenių šitie sprendimai fiksuojami. Tai to šalis, jos ieškojo sprendimų įvairių, jos priejo prie šito sprendimo, bet kultūriškai jos yra tokios. Mes, lietuviai, turim ieškoti savo variantą. Tai linkiu gerų sprendimų. Jo. Šiandien po pietų paaiškės, iš tiesų mes grįžtame į studiją Vilniuje.